apie ką mes čia? Buvau dingusi kažkur 3 savaitėm, tai susirgau labai stipriai su visom komplikacijom, žodžiu, agonija didžioji praėjo, labai džiaugiuosi grįžusi į normalų gyvenimą ir pagaliau stiprėjanti, su naujom idėjom, su naujais planais, tikslais, grįžtu taip pat ir čia, filmuoti. Šitam savo pokalbį paliesiu 2 temas. Tai yra pirmoji tema, ką aš čia veikiu, ką aš čia darau, kodėl aš tai darau, kodėl aš filmuoju save, savo šeimos gyvenimą, koks to tikslas ir apskritai yra toks tikslas. Ir antra dalis būtų apie tai, kuo šiandien gyvenam, kam ruošiamės, kas keičiasi mūsų gyvenime, o keičiasi daug kas, kokių turim planų, tikslų ir kaip tai įtakoja visą tai, ką darau šiandien čia su jumis kartu. Taip, tai visa šita mano veikla, šitas filmavimas, jisai turės savo pavadinimą, savo veiklą. Ir būtent šiandien pristatau šitą savo kanalą, savo visos šitos veiklos pavadinimą, tai yra Motyvuota moteris. Mano visa veikla, visa tai, ką aš filmuosiu, bus susijęs su namų kūrimu, jų organizavimu, jų valymu, įvairiausiom valymo priemonėm, kaip namuose padaryti nuolatinį pavasarį, kaip tai suderinti su darbu, nes aš taip pat esu dirbanti moteris, mes turim savo 2 verslus, vieną išplėtojom daugiau, kitas toks tiesiog, kad velkasi toks iš paskos, bet jis yra. Tai kaip visą tai suderinti, kaip suderinti šeimyninį gyvenimą, kaip būti ta namų šeimininkė, ta gera žmona, ta gera mama, kaip būti visuomenės veikėja ir tuo pačiu kaip tai suderinti su darbu ir kad viskas taip gražiai, harmoningai, tobulai ratu eitų. Tobulų nėra, bet mes esam motyvuoti, aš kartu su jumis tame augsiu ir augsiu labai greitai ir labai sparčiais tempais greitu metu, jau šį rudenį. Į šitą galbūt motyvuotą moteris įeis ne tik tai, kad namai, bet aišku, kol moteris nepamilsta savęs, kol ji nemyli savęs tokia, kokia jinai yra, kokia yra sukurta Dievo, tobulai, gražiai, nuostabiai ir baimę keliančiai, tai tol nebus nei proveržio, tarkim, jos gyvenime. Kai tu jautiesi gerai, kai tu myli save, tada aplinka keičiasi. Tai turi tam tikrą patirtį sukaupusi, kas liečia viską, kas liečia su namais iš tikrųjų. Ir šiandien man, ne tik kad šiandien, bet jau kuris laikas man rašo moteris būtent dėl valymo priemonių, būtent dėl įvairiausių namų sprendimų, ten dalykų visokiausių. Tai taip pat papildoma mano tokia veikla, tai yra mano hobis, aš iš to neuždirbu šiandien jokių pinigų. Tai yra Young Living, aš dirbu su eteriniais aliejais, ta prasme dirbu, aš jas naudoju, mano šeima naudoja, vien dėl to, kad man patinka kvapai, man patinka tai, kas kvepia ir noriu maksimalios kokybės. Ateities video aš pasakosiu, kodėl būtent Young Living, kodėl ne koks brandas iš parduotuvės, tarkim, kurie įsmeigia lazdeles ir kvepia. Aš nieko prieš iš esmės, bet tai yra sintetika. Tu kvėpuoji, pastoviai negera, o kvepia, bet ar tai yra gerai tavo organizmui, atsakymą žinom patys. Tai būtent papasakosiu, kodėl pasirinkau Young Livingą. Ne tik kvapas tai yra visas paketas, rinkinys priemonių, tau tiesiog reikia žinoti, kur ką kaip naudoti, nes tu gali naudoti ir skalbime, ir valyme, ir maisto gamyboje, ir netgi gydyme. Tai yra platus spektras mano visų darbų, mano viso to, ką aš veiksiu. Tai ir asmenį gyvenimą lies, ir laisvalaikį, ir mūsų darbus, ir viską, žodžiu, dalinsiuos maksimaliai tuo, ką aš turiu, nes manau, kad mūsų šeima turi daug ką jums parodyti. Taip, tai dabar reikim prie asmeninių dalykų. Tai kas šiuo metu vyksta? Šiuo metu vyksta mūsų namo pirkimai. Pagaliau mes gyvenam šituose namuose 5 metai. Šitą namą mes nuomojam, gyvenam gražioj vietoj, tiesiog tvarkingai ir nieko čia įspūdingo aš neturiu parodyti, nes čia yra nuomojama. Ir tai va, šitą vilaitę mes palei šios dienos duomenis turėtume palikti rudenį. Ir jau kas vyks anuose namuose, tai jau jūs pamatysit, tai bus ir man daug džiaugsmo, man daug vietos kūrybai ir tuo pačiu manau, kad
kartu kažko išmoksit ir jūs. Ir rugpjūtis šiaip nusimato toks, rugpjūtis, rugsėjis toks intensyvesnis. Laukia giminės, Manto giminės kasmetinis susitikimas. Žodžiu, turiu nuostabią mano vyras giminę. Ir ten kas metai susirenka visa giminė sodyboje. Nežinau, ar filmuosiu, nežinot kameros ir tai yra labai asmeninis dalykas. Tai žiūrėsiu tiesiog palei aplinkybės, gal tiesiog ten yra labai graži sodyba, gal tam tikrus fragmentus parodysiu, tai irgi žiūrėsim, kaip ten kas dėliosis. Ir kas dar laukia vestuvės. Rugsėjo mėnesį yra mūsų draugų vestuvės ir esu pakviesta būti tų vestuvių vedėja. Tai, žodžiu, bet tiek bus reikalų, tai jo. Taip, tai va, tai tiek žinių ir pasimatysim kituose kadruose. Tai ką, sveikiem, greitiem pietum, nereikia jokios didelės išmonės, taigi, ką turi, tą darai. Greikiai baigia išvirti. Mėsytę su prieskoniuotą. Vištytę. Baigia iškepti. Morkos su šitais svogūnais keliaus išsitroškinusios čia. Viską sumaišysim, tada salotų mišrainytė ir valgysim. Paprastai, lietuviškai, aiškiai, skaniai. Emanuelė, ką darysi, kai šitas augalas užaugs iki dangaus? Ką? Lipsi dangų? Lipsi? O tėtė galės su tavimi lipti kartu? Gerai, lipsi. Tada reikia daug laistyti jį. Trumpas intro į tai, apie ką aš dažniausiai gaunu klausimą iš jūsų. Tai aiškinu, kuo jis yra išskirtinis iš kitų, kurios galite nusipirkti už 15 eurų, už 8 eurus gal netgi parsisiunčiant, už ten 40 eurų ar už kiek net nežinau. Tai būtent kodėl jį pasirinkau. Tai yra 3 viename. Yra inhaliatorius, yra difuzorius ir yra jonizatorius. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad čia patekęs eterinis aliejus susimaišęs su šaltu vandeniu, vyksta šaltas jo apdorojimas ir žodžiu čia išeina šaltas garas. Visiškai nepakenkdamas eteriniam aliejui. Visiškai jis išeina į orą, taip jį valydamas, skleisdamas savo visas gydomas savybės, visą savo kvapą, ką negerai daro būtent aliejai, kurie yra eteriniai aliejai deginami ant žvakės. Bet čia yra kita tema. Toliau jį jonizuoja. Ką reiškia? Tai yra orą valo. Orą minkština. Ką tai reiškia? Kad per 20 minučių jūsų 20 kvadratų kambarys bus visiškai pasikeitęs ir įeina, tarkim, iš kito kambario į tą kambarį, oras bus minkštesnis, toks sodresnis, kažkas bus pasikeitę. Ir kaip ir sakiau, tai yra kaip inhaliatorius, gali vaikas ar bet kas prieėjęs tiesiai iš jo kvėpuoti ir gauti savo daug naudos. Ir perkant iš kompanijos difuzorių gauna dovanų 2 eterinio aliejaus buteliukus, tai yra populiariausias levandos ir citrus fresh eteriniai aliejai. Tai tiek žinių, štai, kodėl pasirinkau būtent šį difuzorių. Mato? Einu miegoti. Na, reikia praustis. Oi, nereikia praustis, einu į apačią. O, ne.
Mama, čiūti vandenis. Atsisuko jau, palauk, užmiršo tiesiog. Lyja? Taip. O, nekas nespėgai kambarį, jeigu lyja. Atidė žiūri. Adam. Emanueli? Ką? Emanueli, Ką? kur mes šį vakar važiuosim? Šilvo. Į filmą. O tu labai nori važiuoti į filmą? Važiuosi su mama ir tėte? Taip? Gerai, dar pučiu. Galėtų būti elektrą pajūtą tada, nežinau, ištarė. Matai? Tavo bus gėlė. Žiūrėsi filmą? Pirmą kartą, senai? Gal tai pirmą kartą kino teatre? Kaip jau klausė? Labas rytas. Aritolį. Oi, dūmas pučia, pasitraukime visi. Dūma pučia. Taigi, o dabar iš praktinių patarimų pasaulyje. Be praktikos, žinot, nebus jokių rezultatų. Ką aš turiu omeny? Taigi, jokie tikslai, darbai, užmojai, kad ir kokie dideli bebūtų, jie nevyksta be darbotvarkės, be planerio, be kažkokių tikslų išsikelimų, be disciplinos. Jie nevyksta, tu tiesiog subliūkšti, tu žinai, kad tam tikrus darbus reikia padaryti, tu juos matai, jie tau bado akį, jie tave nervuoja, bet tu nedarai, nes kažkaip neužsirašai. Tai mano vyras naudoja elementariausią, tarkim, darbotvarkę. Tai yra patogu mobiliems žmonėms. Tarkim, mano atveju daugiau esu sėsli ir mano visas darbas yra administracinis. Aš turiu planuoti ne tik tai darbo planus įvairiausius, bet ir namų, ir asmeninius, ir bendrų šeimos tikslus, ir, žodžiu, daug viename. Tai man planeris toksai kaip darbotvarkė visų metų netinka. Netinka dėl to, kad netinka. Tiesiog žinau, kas man tinka ir kas netinka. Aš asmeniškai Lietuvoje nežinau tokių darbaknygių, kurios būtų taip smulkiai suskirstytos ir išskirstytos, kokias galima rasti anglų kalba. Tai aš apačioje numesiu linką, kokią būtent aš naudoju ir ką būtinai patarčiau. Jeigu norit paprasčiausiai, elementariausiai susiplanuoti savo dienotvarkę, ryte atsikeliat, pasiimat baltą popieriaus lapą, aš taip darau kartais ir ant greičio susirašau punktais, ką šiandien privalau padaryti.
Aišku, būkim lankstus, nebūkim kokie stuobriai sustabarėję, gali visada sąlygos ir situacijos pasigreipti. Tokiu atveju mes prisitaikom prie esančios situacijos ir darom tai, ką turim daryti, nepasismerkiam, jeigu tie planai ir neįvyksta. Tai yra normalu, tai yra gyvenimas. Bet aišku, stenkimės tai įgyvendinti. Kas liečia mano darbo visą planavimą, tai aš turiu tokią ant sienos primityvę pasidarius, bet man jinai yra aiški. Dabar aš ją pakeičiau, nes čia buvo jau prirašyta iki begalybės, kad neatrodytų labai jau viskas stipriai prirašyta. Taip, ten vis tiek konfidencialių dalykų yra, tai tiesiog pasidalinu, ką mes naudojam, ką aš rašausi, kad aš tarkim atsisėdu iš čia, aš matyčiau, kas vyksta apskritai mūsų darbe. Taip, tai va yra elementarus planeris toksai parduodamų objektų, mano dienotvarkė ir svarbus darbai, kuriuos mudu su vyru čia rašom. Toliau, ką aš naudoju asmeniškai, yra jau mano visas toks folderiukas, namų papkė, tai viskas vėlgi yra anglų kalba, bet jūs galite su Wordu persidaryti lietuviškai. Keli tikslus visiems metam ir čia atitinkamai tai yra asmeniška, aš praversiu. Yra tam tikri lapeliai, kuriuos užsipildai ir matai, kaip judėti. Toliau yra dienotvarkė. Šiuo metu neužpildyta, nes yra sekmadienis. Tiesiog suskirtas laikas labai patogiai, ką privalau padaryti, ką galiu pabandyti padaryti, mano visi užkandžiai dienos, šeimos, maistas, pusryčiai, pietus, vakarienė. Jeigu sportuojate, tai būtent kokią programą šiandien naudojat, vandens kiek išgerti ir šiaip užrašai. Toliau yra savaitės darbai, tai vėlgi nuo pirmadienio iki sekmadienio, skambučiai ir kita. Tai, ką aš čia, tarkim, dabar susiskirščiau, tai yra viso mėnesio mano darbai, ką aš turiu padaryti, tarkim, čia rašau tai, kas liečia jau nedarbą, kas liečia, tarkim, po darbo visą veiklą, ką aš privalau padaryti. Šiuo metu yra pagrindinis tikslas paruošti tuos namus išsikraustymui, juos palikti gražius, tvarkingus ir tikrai būti dėkingiems šitiem žmonėm, iš kurių mes nuomojamės 5 metus šitą namą, kad tikrai viskas būtų sklandžiai, gerai ir tvarkingai. Tai va, atitinkamai yra visa sistema, ką aš turiu padaryti per mėnesį ir čia ką ir vyras turi dar padaryti. Ir aišku, čia dar bus pildoma, tarkim, jeigu aš pirmadienį kažko negaliu padaryti, aš atitinkamai padarysiu tai antradienį arba savaitgaliai pas mane yra daugmaž tušti, tai aš galėsiu nukelti savaitgalį, tiesiog žiūriu palei situacijas, nes yra workout, sporto planeris, irgi yra geras dalykas. Toliau, maisto planeris visas šitas, tai čia aš irgi planuoju, nes taip galim ir sutaupyti ir nėra streso, tu nuvažiuoji, normaliai apsiprekini, tom dienom žinai ko reikia, neprisiperki per daug ir čia yra apsiprekinimo visas listas, gali naudoti šitą, gali vėlgi rašytis ant šitą, viską tvarkingai savo prekinės. Čia yra mano toleravimo ir jeigu sportuoji, tai yra visas kūno, aš dar nepildau, bet irgi yra labai patogu. Ir šituose namuose aš jau nebedarau, tai yra projektų papkė, būtent, tarkim, norit susiremontuoti miegamąjį, kaip pavyzdžiui, arba visiškai visai atsinaujinti, tai būtent ir skaičiuojat, kokių norit baldų, pasibraižot vizualizacijos, ką norit keisti, ką norit remontuoti, ką norit pirkti, žodžiu, sudarot visą planą ir sudarot visą biudžetą ir žinot, kiek ten, tarkim, per 3 mėnesius reikia gerai paart, kad galėtumėt po tų 3 mėnesių savo idealiai įsirengti miegamąjį. Tai čia bus ateity namų projektai. Ir šitam reikalui yra daug metų, aš šitą valymo rutiną savo namuose naudojau kokius gal 2-3 metus, jinai yra veikianti, bet šiuo metu aš jos nenaudoju, kadangi aš kiekvieną dieną nebeskiriu tam tikro laiko, tarkim, kiekvieną savaitę pas mane turėjau zonas, kurias aš turėjau, tarkim, atvalyti. Pirmą savaitę buvo miegamojo zona, aš kiekvieną dieną tam skiriu 15 minučių iš ryto, kažkokią tai dalį turiu idealiai sutvarkyti, tiesiog kiekvieną dieną tą savaitę aš tvarkydavau. Pirmą savaitę miegamasis, antrą savaitę virtuvė, 3 savaitė svetainė, 4 savaitė vonė, 5 savaitė koridoriai, 6 savaitė antras aukštas, 7 savaitė aplinka. Ir atitinkamai vėl pradedu iš naujo. Yra toks 7 savaičių ciklas ir tada nėra betvarkės, nėra kažkokių tai, nežinau, bardakų. Kiekvieną rytą 15 minučių skiriu bendrai tvarkai, 15 minučių valymo zonai. Toliau atitinkamai kiekvieną dieną taip pat skirstydavausi, kad pirmadienį visam name valomos dulkės, antradienį valomas stiklas, trečiadienį grindų siurbimas, ketvirtadienį būdavo grindų plovimas, penktadienį vonios kambarys. Vakare atitinkamai 15 minučių irgi bendrai tvarkai.
Tai va, tokia mano papkytė, viskas surūšiuota, sutvarkyta, sudėliota, tik tai naudokis, tvarkykis ir, žodžiu, planuok, nes kai planuoji, negali nepasisekti. Tiek šiandien mano pasiūlymų.